Sveiki, apžvelgiame savaitę Lietuvos Respublikos Seime. Šį kartą matysite. Seimo savaitėje diskusija dėl specialiųjų poreikių turinčių vaikų sutariama, jie turi teisę ne tik mokytis kartu su kitais vaikais, bet ir pasirinkti norimą mokyklą. Tačiau nuogastaujama, ar kiekviena mokykla pajėgs suteikti tinkamą išsilavinimą. Įtraukumo esmė yra ir tame, kad tas vaikas gautų gerą išsilavinimą. Reaguojant į tai, kad nuo rugsėjo pirmos dienos įtraukusis ugdymas taps privalomas, ieškoti tarpinių variantų, kurie padėtų akomoduoti tuos iššūkius, su kuria galimai susidurtų švietimo bendruomė. Lenkijos Respublikos Seimo maršalkos Šimono Golovnios pirmojo vizito į Lietuvą metu pabrėžiama, Lietuvai ir Lenkijai reikėtų sparčiau įgyvendinti bendrus strateginius, ekonominius ir gynybos projektus. Mažėja neigiamas jaunimo požiūris į politiką. Trečdaliu išaugo ir pilietiškumo labdaringumo rodiklis. Tačiau jaunimą vienijančios organizacijos Seime pabrėžia, to nepakanka, būtina dar labiau skatinti jaunimo visuomeninį aktyvumą ir įsitraukimą į pilietinės iniciatyvas. Seime apie vasarį vykstančias lietuvių kalbos dienas. Šiemet visų akys krypsta į Biržus 2024 lietuvių kalbos dienų sostinę. Seimo žmogaus teisų komitetas pakvietė į diskusiją apie pasirengimą įtraukiajam ugdymui. Atkreiptas visuomenės dėmesys į žmonių su negale teisų užtikrinimo srityje dirbančių nevyriausybinių organizacijų ir ekspertų nuomonę į planuojamus švietimo įstatymo pakeitimus. Jais numatoma apriboti tėvų auginančių didelių ir labai didelių specialiųjų ugdymosi poreikių turinčius vaikus laisvę ir teisę pasirinkti ugdymo įstaigą. Diskusijos iniciatoriai prašo nerūšiuoti vaikų, esą dabar girdimos frazės mūsų vaikai ir tie vaikai. Ne tik žaidžia negalę turinčių vaikų artimuosius, tai ir diskriminacijos ženklas. Esą kiekvienas vaikas, nesvarbu, ar jis turi specialiųjų poreikių ar ne, yra toks pat vaikas, turi teisę ne tik mokytis kartu su kitais vaikais, bet ir pasirinkti norimą mokyklą. Šiuo metu Seime svarstoma švietimo įstatymo pakeitimo projektas, kuris sako iš esmės, kad egzistuojant objektyvams kliūtims, bet kuri mokykla galėtų atsisakyti priimti žmones turinčius vaikus, turinčius specialiųjų poreikių, juos nukreipti į kitas pritaikytas mokyklas. Tai skaitant tą įstatymo projektą, na, mes grįžtame prie tai vadinamų spec mokyklų kūrimo ir steigimo Lietuvoje, kas žinome, kad žmonių su negale įtraukties požiūrių yra labai ydinga praktika. Seimas jau 2020 metais nusprendė, kad nuo šių 2024 rugsėjo 1 dienos visos mokyklos privalės integruoti mokinius su specialiaisiais poreikiais. Bet kai kurių mokyklų atstovų, savivaldybių teigimu, jos vis dar neturi galimybių trūksta reikiamų specialistų. Tad Seime po pateikimo pritarta pataisoms, kuriomis siekiama sudaryti galimybės švietimo įstaigoms nepriimti didelių specialiųjų ugdymosi poreikių turinčius vaikus ir nukreipti juos į geriau pritaikytas švietimo įstaigas. Pirma ir pagrindinė yra rizika tokia, kad prisidengiant šią įstatymo nuostatą, mokyklos tiesiog piknaudžiaus ir toliau atmetinės vaikus, kuriuos realiai galėtų įtraukti ir ugdyti. Tą mes matome sveikatos sistemoje, yra tokia nuostata ir dabar yra neskiriama reabilitacija turintiems psichikos negalės asmenims, nors turėtų būti neskiriama tik psichozės atveju ir panašiai, bet medikai paima ir neskiria, tai lygiai tas pats vyktų ir ugdymo sistemoje. Antra didelė rizika tai yra tai, kad mokyklos, kurios stengiasi, kurios įgyvendina įtraukųjį ugdymą, savotiškai bus baudžiamos, nes tie vaikai bus nukreipiami pas juos. Reiškia, tos mokyklos, kurios nesistengė, neįdėjo pastangų, neprisitaikė, jos savo ir toliau vaikus rušiuos nukreipdami kitur, o tie, kurie gerai dirba, kurie stengiasi, bus savotiškai baudžiami. Konferencijos dalyviai pabrėžia suprantamos problemos, kurias kelia švietimo bendruomenė, bet įspręsti klausimus, kurie trukdo priimti negalę turinti vaiką į mokyklą, reikia jau dabar. Kaštai, apie kurios kalbama, liktai tai būtų labai dideli, na nėra tai kosminiai kaštai. Vaikas su specialiaisiais ugdymo poreikiais nukreipęs į mokyklą, kitą tų poreikių nepraranda ir, reiškia, jam tą pagalbą vis tiek reikia suteikti, ar ne? Keltuvai mokyklose irgi kosmoso nekainuoja, aš pati namuose turiu keltuvą ir savo lėšomis įrengtą, tai bet kuriai savivaldybei tai yra pakeliami kaštai. Tai yra tiesiog neveikimas, aplaidumas ir aš manau, kad laikas vis tik tai šį kartą atstovėti vaikų teises.
Vytauto didžiojo universiteto socialinio darbo katedros profesorius, buvęs Jungtinių tautų žmonių su negale komiteto narys, ekspertas ir vicepirmininkas, daktaras Jonas Ruškus primena, Lietuva tiek tarptautiniu, tiek nacionaliniu lygmeniu įsipareigojo šalinti diskriminacinės nuostatas asmenų su negale atžvilgiu. Profesorius sutinka, kad įtraukiojo ugdymo atidėjimas būtų žingsnis atgal žmogaus teisių ir demokratijos srityje. Lietuva patirs didelę reputacinę žalą. Žmonės su negale, įskaitant ir vaikus su negale, patiria sisteminę diskriminaciją. Tai reiškia, jie yra pačiose įvairiausiomis institucijomis ir priemonėmis atsiduria už aplinkų, kur yra visi žmonės be negalios. O vaikai su negale atsiduria specialiuosiuose, jiems specialiai sukurtuose aplinkuose. Realiai tai yra to pačiu ir, sakykime taip, sunki diskriminacija, nes buvimas atskirose aplinkose ir nebuvimas kartu su visais vaikais nulems tai, kad tie vaikai ir vėliau visą gyvenimą patirs diskriminaciją ir gyvens atskirose nuo visuomenės erdvėse ir niekaip neprisidės prie visuomenės gyvenimo. Momentas tas yra svarbus, kad Lietuva yra teisiškai įsipareigojus tarptautiniai žmogaus teisų teisiai, ratifikavus Jungtinių tautų žmonių su negale teisų konvenciją. Ir 2010 metais Lietuva labai aiškiai pasakė visam pasauliui, kad įgyvendins žmonių su negale teisų socialinį įtraukti, skaitant ir įtraukų jugdymą. Aptardama šiuo metu Seimo svarstomas naujas pataisas, Seimo narė Jurgita Šiugždinienė pabrėžia, kad nei vienas Seimo narys nėra prieš vaikų įtraukti, bet esą atkreipiamas dėmesys į ribinius atvejus. Kuomet šiandien tam tikroje mokykloje, tarkim, nėra galimybės užtikrinti slaugos paslaugą, šiandien nėra, ir tėvai nori mokinį leisti į tą mokyklą būtinai dabar čia ir dabar, tai yra ir teisminių procesų galimybė. Ir tam vaikui tikrai šiandien negali būti sudarytos sąlygos mokytis bendrojo ugdymo mokykloje ir turėti visas ugdymosi galimybes, kokias mes privalom suteikti kiekvienam. Tai nereiškia, kad nebus po 3 metų ar po 1 metų ar net po kažkokio laiko. Švietimo ir mokslo komiteto pirmininkas akademikas Artūras Žukauskas sako, kad Seime vyks pateikto įstatymo projekto klausimai, bus gilinamasi į padėtį ir siekiama priimti geriausius sprendimus. Mes vakar daugiausiai girdėjom apie sėkmės istorijas ir kaip prisideda nevyriausybinės organizacijos, už ką jom labai ačiū, kokių turim puikių mokytojų ir kokių puikių mokyklų, bet kai Seimo komitetas pavažinėjo po Lietuvą, mes pamatėm ir daugybę nesėkmių. Ir šitas pataisas yra būtent skirtos tam, kad tas nesėkmės paversti sėkmėmis. Galbūt kai kurie terminai ten nebuvo teisingai panaudoti, tai mes juos pataisysim, bet pats principas yra tai, kad įtraukumas yra labai svarbus apskritai švietimo elementas ir mes tikrai neatsitraukiam nuo pačios įtraukumo idėjos. Šiek tiek mane jaudina tas požiūris, kad toks gana siauras, kad suprantama įtraukumas, kad vaikas tik mokytųsi su savo bendramžiais, bet įtraukumo esmė yra ne vien tame. Įtraukumo esmė yra ir tame, kad tas vaikas gautų gerą išsilavinimą ir kad sąlygos jam būtų geresnės. Įtraukumas tai yra ir visuomenės nario parengimas, piliečio ir asmens, kuris gali visuomenį pagal savo išgalės sukurti tam tikrą vertę. Skaičiuojama, kad iš 320 tūkstančių mokinių Lietuvoje specialiųjų ugdymosi poreikių turi daugiau kaip 70 tūkstančių, iš jų beveik 65 tūkstančiai mokosi bendrojo lavinimo mokyklose, daugiau kaip 2 tūkstančiai specialiosiose. Tiesa, tikrasis specialiųjų poreikių turinčių mokinių skaičius nėra žinomas, nes dalis tėvų slepia vaikų problemas bijodami diskriminacijos. Seime viešint Lenkijos Respublikos Seimo maršalkai Šimonui Golovniai, Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen pabrėžė, kad Lietuvai ir Lenkijai reikėtų sparčiau įgyvendinti bendrus strateginius, ekonominius ir gynybos projektus, taip pat aktyviau plėtoti dvišalius ekonominius santykius ir toliau stiprinti bendradarbiavimą gynybos srityje. Hello, how are you?
Lenkijos Respublikos Seimo maršalka Šimonas Holovne pirmą kartą su oficialiu vizitu lankosi Lietuvoje. Tai ir pirmasis politiko užsienio vizitas pradėjus eiti Seimo maršalkos pareigas prieš 3 mėnesius. Pasak svečio, Lietuvos ir Lenkijos Seimų pirmininkai susitinka reguliariai, taip ir toliau bus, nes esame reikalingi vieni kitiems tam, kad galėtume sutarti dėl bendrų pozicijų. Lenkija yra artimiausia ir viena svarbiausių mūsų sąjungininkių. Todėl, pasak Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen, reikėtų sparčiau įgyvendinti bendrus strateginės reikšmės infrastruktūros projektus, aktyviau plėtoti dvišalius ekonominius santykius, toliau stiprinti bendradarbiavimą gynybos srityje. Pirmininkė taip pat akcentuoja būtinybę koordinuotai veikti dėl sankcijų Rusijai, Baltarusijos atžvilgiu. Padėkojau kolegai už Lenkijos didžiulį indėlį į regiono saugumą, už didelę pagalbą Ukrainai per visus šiuos metus ir ypatingai prasidėjus pilno masto invazijai iš Rusijos į Ukrainą. Taip pat, žinoma, ir pažymėjome Lenkijos lyderystę, skiriant net 4% savo gynybai. Tai yra labai svarbus signalas mūsų sąjungininkams, kad Europos šalys, šio regiono valstybės, tiek Lenkija, tiek Lietuva, tiek Latvija, tiek Estija, rūpinasi savo saugumu ir gynybą ir rodo pavyzdį kitiems. Lenkijos Seimo maršalka akcentuoja bendradarbiavimo su Lietuva svarbą, taip pat pabrėžia bendradarbiavimo tautinių mažumų klausimų svarbą. Mes siekiame kuo labiau suderinti savo bendradarbiavimą tarp Lietuvos ir Lenkijos. Štai jau pakviečiau pirmininkę su vizitu į Lenkiją. Suprantu, kad politika turi savo reikalavimus ir ne viską pavyks įgyvendinti iš karto. Bet svarbiausia yra intencija ir tai, kad žingsnis po žingsnio einama gera kryptimi, nes eiti turime kartu. Esame kartu, būsime kartu ir turiu vilties, kad mes su Viktorija būsime pajėgus parodyti visiems, kad Lenkija ir Lietuva yra tikrai broliai ir seserys, kurie gerbia vieni kitus, myli vienas kitą, kartai susipyksta, bet galų gale vienas kitą palaiko. Nors Šimonas Holovne kaip Lenkijos parlamento vadovas Vilniuje lankėsi pirmą kartą, su Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen jie jau buvo susitikę Briuselyje. Laimė, šiandien ji neprivertė manęs žaisti šachmatais, net 3 šachmatų lentas ji turi savo kabinete. Iš pradžių jaučiau įdėmų žvilgsnį ir klausimą, ar aš žaidžiu, bet nenorėjau būti nugalėtas čempionės. Tad, kaip patys suprantate, atsisakiau žaisti. Kreipdamasis į Seimo pirmininkę, Lenkijos Seimo maršalka teigė, kad jie yra nauja politikų karta tiek Europoje, tiek savo šalyse, kuri turi išspręsti problemas, kurios esą iki šiol nebuvo išspręstos – mūsų senelių ir tėvų kartų. Svečias priminė Lietuvos Lenkų keliamą klausimą ir dėl tautinių mažumų įstatymo. Lietuvoje jaunų žmonių įsitraukimas į bendruomeninės veiklas, lyginant su kitomis šalimis, yra nedidelis. Jaunuoliai rečiau dalyvauja priimant politinius sprendimus, rečiau inicijuoja problemų sprendimus. Tai pabrėžia konferencijos Seime dalyviai, nagrinėja tokių tendencijų priežastis ir aptaria galimas paskatinimo priemonės jaunimui. Įžvalgomis dalyjosi politikai, ekspertai, jaunimo organizacijų atstovai. Viena didžiausių problemų, su kuria susiduria jauni žmonės – žinojimas apie jaunimo nevyriausybinės organizacijas veiklas, kuriuose jie galėtų dalyvauti, nėra lengvai pasiekiamas. Tuo įsitikinęs didžiausia nevyriausybinė jaunimo organizacija Lietuvoje save vadinančios Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos prezidentas Umberto Masi.
Jeigu mes galvosime apie tai, kad jauną žmogų galime pasiekti tik per socialinės medijas, kas atrodo kaip jauno žmogaus įrankis, tai mes labai klystame. Nes ne tik per konvencinės priemonės, kaip socialinės medijas, reikia mums kalbėti su jaunais žmonėmis, bet ir rasti žmogų jauną, kuris yra, tai yra pačiose mokyklose. Iki šioliai nėra pilnų galimybių jaunimo organizacijoms dalyvauti mokyklų gyvenimuose ar dalyvauti, atvykti į mokyklas. Bendrai prasme, Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, stebėdama menką įsitraukimą jaunų žmonių į demokratinius procesus, tai yra į rinkimus konkrečiai, jau yra iškėlusi pasiūlymą dėl balsavimo nuo 16 metų savivaldybių tarybų ir merų rinkimuose. Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos, vienijančios daugiau kaip 60 nacionalinių ir savivaldybių jaunimo organizacijų tarybų vadovas, pabrėžia pilietiškumo ugdymo svarbą, akcentuoja kokybišką ugdymą. Kartu tai eina žingsnis žingsniu su balsavimu nuo 16 metų, bet pilietiškumo ugdymas yra pamatinis probleminis taškas, kurį mes išvelgiame. Tai jauni žmonės susiduria su labai skirtinga kokybė pilietiškumo ugdymo, priklausomi nuo to, kur jie gyvena ir kokie mokytojai jiems dėsto pilietiškumo ugdymą. Problema yra taip pat ta, kad dabar jaunimui reikia ne tik teorinių užsiėmimų, kai mes kalbame ar pasakojame jiems apie tai, kuo yra svarbus įsitraukimas, bet ir praktikos. Tai yra, kad veiklos, kurios yra skirtos pilietiškumui ugdyti, būtų labiau susietos su realybė. Tai yra, ar tai būtų simuliacijos, ar kokie nors žaidimai, na, kad jauni žmonės patys galėtų įsivaizduoti, kaip tai veikia praktiškai, o ne tik išgirsti tai per teorinės paskaitas. Seimo laikinosios pilietinio dalyvavimo ir bendruomeniškumo skatinimo grupės pirmininkas Kęstutis Vilkauskas atkreipia dėmesį į pilietinės visuomenės instituto tyrimo duomenis. 18-29 metų amžiaus grupės piliečių pilietinės galios indeksas sumažėjo 2 punktais – nuo 42 iki 38. Krito ne tik tai pilietinės galios indeksas 1%, bet ir jaunimo įsitraukimo. Aišku, tai buvo po pandemijos daryta, matyt, dabar, kiek žinau, bus naujesni tyrimai. Ir tai deklaruoja pats jaunimas ir kalbant apie įsitraukimą į pilietinio pasipriešinimo strategiją. Pasak grupės pirmininko svarstoma peržiūrėti ir jaunimui aktualius įstatymus, pavyzdžiui, jaunimo politikos pagrindų įstatymą, kuris nustato jaunimo politikos formavimo, įgyvendinimo, darbo su jaunimu ypatumus, patariamasias institucijas jaunimo organizacijų ir su jaunimu dirbančių organizacijų kompetenciją. Galvojam, kad kartu su jaunimu pasitarė, kad reikėtų irgi eiti ir per neformalaus jaunimo grupių įtraukimą į visus tos pilietinio dalyvavimo procesus. Tai yra gana svarbu. Aišku, tai reikėtų susikoreguoti, tokias motyvacinės priemonės galbūt įdėti ir įstatymą, galbūt sutikslinti, nes pavyzdžiui, mokyklų jaunimo tarybos ar mokyklų parlamentai, na, jie daugiau užsiima tokia, kaip pasakyti, organizacinė renginių, organizavimo veikla, o vis dėlto reikėtų skatinti, kad kuo daugiau įsitrauktų į tokius pilietinius visuomeninius reikalus, kad jie imtis iniciatyvos ir siūlyti, kaip tvarkyti viešuosius reikalus, nes mūsų jaunimas tai yra auganti aktyvioji dalis, kurie ateityje priiminės sprendimus. Pilietinio dalyvavimo ir bendruomeniškumo skatinimo grupės narys Eugenijus Sabutis siūlo kurti visą sistemą, kuri skatintų jaunimo įsitraukimą į visuomeninę veiklą. Pats svarbiausias dalykas, kas priklauso nuo mūsų kaip politikų, tai įtraukimo sistemos sukūrimas. Ir aš manau, kad įvairūs pokalbiai, įvairios diskusijos, pagaliau įtraukimas į kuo įvairiausių jaunimo organizacijų, turi parodyti, kad mes, suaugę politikai iš Seimo, norime ne tik įsitraukimo, ne tik tai formalaus įsitraukimo, bet labiausiai norime sukurti sistemą, kuri padėtų ir įtrauktų juos. Taip, žinome skaičius, kad labai nedidelis procentas jaunimo kol kas įsitraukęs yra ir dalyvauja, tačiau sukuriant sistemą, sukuriant patrauklumą, sukuriant įvairius motivacijos pagaliau mechanizmus, aš galvoju, kad pats įtraukimas, parodymas, kad jie galimi įtraukti įvairią politinę ir nebūtinai politinę ir socialinę ir kultūrinę veiklą, paskatintų kuo didesnį jau įsitraukimą. Jaunimo reikalų agentūros, analizavusios jaunimo dalyvavimo situaciją duomenimis, politinio pilietinio aktyvumo lygis tarp jaunimo
Pernai, lyginant su 2020 metais, beveik nepakito, bet ypač žemu politiniu pilietiniu aktyvumu pasižymi 14-19 metų asmenys, tai yra moksleiviai. Beje, 10% sumažėjo jaunimo požiūrio į politiką negatyvumas. 30% išaugo pilietiškumo labdaringumo rodiklis, tai yra jaunimas daugiau aukoja arba dalyvauja labdaringuose renginiuose. Jaunimo priklausančio nevyriausybinėms organizacijoms ir asociacijoms dalis išaugo nuo 1% 2020 metais iki 4% pernai. Aktyvumas savanoriškoje veikloje išaugo 25%, tai yra iš viso pakilo iki 42%. Vasarį prasidėjo lietuvių kalbos dienos visame pasaulyje, Lietuvos švietimo ir kultūros įstaigose, organizacijose, užsienio lietuvių bendruomenėse, lituanistinėse mokyklose ir Lietuvos ambasadose vyks renginiai skirti lietuvių kalbai, Lietuvos kultūrai ir istorijai. Šį renginių ciklą jau 9 kartą inicijuoja valstybinė lietuvių kalbos komisija, taip įprasminamas ir laikotarpis tarp dviejų valstybinių švenčių – vasario 16-osios ir kovo 11-osios. Šiemet visų akys krypsta į Biržus – 2024 lietuvių kalbos dienų sostinę. Kviečiam į Biržus, atvykit ir drąsiai drebėdami, kaip mano dėdė sako, ir smegdobi nebijokit, tikrai visus priimsim ir lauksim ir svetingai sutiksim. Lietuvių kalbos dienos rengiamos nuo 2016 metų remiantis Seimo švietimo mokslo ir kultūros komiteto nutarimu. Kalba yra mūsų tapatybės svarbiausias elementas ir turim prisiminti, kad mes ne vien šnekam lietuviškai, bet ir mastom lietuviškai. Tol, kol mes šnekam ir mastom lietuviškai, mes kaip tauta egzistuojam ir mūsų tautos savas čia niekas negrėsia, tai pagrindinis tikslas ir yra tos kalbos plėtra. Lietuvių kalbos dienos, kaip sako organizatoriai, puiki proga viso pasaulio lietuviams išgyventi bendrystę, nes kalba sujungia ne tik skirtingų kartų, bet ir įvairių kraštų lietuvius. Šiemet yra tokie ypatingi metai, 100 metų nuo didžiojo lietuvių kalbos žodyno pradžios, 120 metų, kai atgavome spaudą lietuviškais rašmenimis, tų progų džiaugtis yra daug. Valstybinės lietuvių kalbos komisijos pirmininkė Violeta Meiliūnaitė sako nemananti, kad didesnį dėmesį lietuvių kalbos dienų metu reikėtų sutelkti į kalbos kultūrą, taisyklingos kalbos vartojimo problemas. Aš visada skatinu mokyti per pavyzdį ir lietuvių kalbos dienos nėra didaktinis renginys. Jisai daugiau skirtas tam, kad mes atsigręžtume į kalbą ir kai ją atsigrėžiam, tada natūraliai kyla noras tą kalbą turėti gražią, turtingą, įvairią ir tuo džiaugtis. Biržiečių parengtoje programoje stengiamasi atskleisti pasienio regionų šnektų turtingumą, pristatyti Biržų krašte gimusių asmenybių Jurgio Bielinio Antano Macijausko nuopelnus lietuvių kalbai. Kovo 16 dienų, tai čia knygnešė diena. Mes turėsim tokį labai rimtų renginį, tai yra konferencijų skirtų Antano Macijauską 150-osiam gimimo metiniam, kadangi Antanas Macijauskas, tai ir publicistas, ir lietuviška žodžia, saugotais laimėjais bylų prieš caro valdžių, kad būt gražinti lietuvišką spaudą, kadangi neteisė tai buvo atimta mums 40 metų. Vakare Pabiržė, jau tokien miestelį netoli Biržų, ten bus vaidinamas slaptus lietuviškas vakars. Kadangi Pabiržėj spaudas draudimo metais vykdavo tokie vakarai, veikia ir slaptos draugijas, ir mokyklas slaptas, ir dar aktoriai mokina. Žodžiu, biržiečiai kiek įmanydamus stengias išsaugotų lietuviškų žodį. Mažoji lietuvių kalbos dienų sostinė šiemet vakarų Australijos Perto miestas, kviečiantis lituanistinės mokyklas įsitraukti į bendrą projektą Lietuvių kalbos naktys, kurio šūkis lietuvių kalba nemiega niekada. Užsienio lietuvių bendruomenėse šiuo laikotarpiu vyks lietuvių kalbos dienų Viktorina, kurioje dalyvaus beveik 90 bendruomenių iš daugiau kaip 20 pasaulio šalių.
Vydūnas kalbą vadino tautos vėliava, nes ji atspindi tautos kraują ir jos jausmų, minčių, norų, gyvenimą. Esą negalima suprasti tautos savybių, nepažįstant jos kalbos. Ir nieko kitu tauta nepreikš savo širdies, sielos ir dvasios taip kaip savo kalba. Gražios savaitės, įsimintinos artėjančios vasario 16-osios.